Įprasti skaityti chemijos pramonės produktų etiketes verta sėdint mokyklos suole. 119 16-mečių perskaityti 342 šampūnų etiketes nebuvo sunku. Analizuodami duomenis pastebėjome, jog mažiausias rastas ingredientų skaičius šampūne tebuvo 8, o didžiausias net 53. Daugiau nei pusėje produktų ingredientų skaičius sviravo nuo 11 iki 30. Nors turtingas naudotų medžiagų sąrašas atrodytų turėtų lemti didesnę šampūno kainą, šios tendencijos nepastebėjome. Kaina dažnai tampa vienu iš svarbiausių faktorių renkantis plaukų priežiūros priemonę, bet surinkus duomenis jokių dėsningumų susijusių su šampūno sudėtimi neįžvelgiame. Skaičiavome 100 ml šampūno kainą. Pigiausi buvo pseudonaturalūs šampūnai. Jų vidutinė kaina siekia 2,5 euro. Pats pigiausias produktas kainavo vos 17 eurų centų, o brangiausiojo kaina siekia net 14 eurų, pigiausio 23 euro centus. Iš sertifikuotų natūralių medžiagų pagaminti šampūnai vidutiniškai kainavo 3,5 euro, pigiausias 64 euro centus, o brangiausias 12 eurų. Lyginant vidutinės kainas pastebėjome, kad įprastinių šampūnų ir sertifikuotų natūralių šampūnų kainos skiriasi vos 44 euro centais. Tirti šampūnai yra pagaminti ir iš natūralių, ir iš sintetinių medžiagų. Sintetinės medžiagas chemikai kuria iš naftos, o natūralias įvairiausiais būdais grynina iš augalinės kilmės žaliavų. Gamyboje naudojamų žaliavų kilmė yra nurodyta gaminio byloje, kuri prieinama kontroliuojančių institucijų darbuotojams, o vartotojus gamintojai apie žaliavų natūralumą ir ekologiškumą informuoja specialiais ženklais. Sertifikato ženklas ant šampūno pakuotės byloja apie tai, jog šampūnas atitinka sertifikavimo agentūrų keliamus reikalavimus. Kiekviena sertifikavimo agentūra deklaruoja savo susitarimus ir taisyklės. Pseudonaturalūs šampūnai yra tie patys įprastiniai šampūnai, tik su įvairiais natūraliais priedais, aliejais ir ekstraktais. Ant pakuotės būtinai pabrėžiama, kad šampūnai yra natūralūs, be dažiklių, parabenų, natrio laureto sulfato ar dirbtinių dažų ir kvapų. Pseudonaturaliuose šampūnuose galima rasti nuo paprasčiausių vaistažolių, vaisių ir uogų ekstraktų, iki deimantų ir žėručių dulkių, aukso dalelių, alaus mielių, ryžių pienų, kviečių baltymų ar eršketų ikrų. Dažniausiai pseudonaturalūs šampūnai yra pagaminti iš tų pačių cheminių medžiagų kaip ir įprastiniai šampūnai, tačiau gamintojai vengia labiausiai pagarsėjusių žmogui priešiškų ingredientų. Atpažinti pseudonaturalius šampūnus paprasta. Tai reikia įsitikinti, jog nėra jokio natūralumą garantuojančio ženklo ir kaina yra stebėtinai žema. Bet kokio visuotinai pripažįstamo natūralų šampūno pakuotė turi sertifikatą arba net kelis. Iš viso mūsų tirtose šampūno etiketėse surašyta daugiau nei 1000 cheminių medžiagų. 28% tirtų šampūno sudėtyje yra kvapiklio limoneno. Limoneno molekulė egzistuoja dviejose formose, kurios yra viena kitos atspindžiai, tačiau jų kvapai labai skiriasi. L-limonenas turi pušies terpentino kvapą, o D-limonenas malonų apelsinų kvapą. Europos Sąjungoje limonenas priskiriamas prie odos dirgiklio. 52% tirtų šampūnų savo sudėtyje turi natrio laureto sulfato. Tai viena dažniausiai naudojamų paviršiaus aktyviųjų medžiagų, bet jos nerasime natūralaus šampūno sudėtyje. Natrio laureto sulfatas, kitaip žinomas kaip SLES, sukelia smarkų akių dirginimą. Jis yra dažnai užkrėstas kancerogeninė medžiaga 1,4 dioksanu. SLS, natrio laureto sulfatas, naudojamas tokiai pačiai funkcijai. Jis nėra toks pavojingas, bet pastaraisiais metais ypač nebadingas. Vis dėlto gali dirginti akis ir odą, todėl vertėtų rinktis produktus pažymėtus etiketėmis BSLS ir BSLES. 69% tvirtų šampūnų sudėtyje yra chemiškai gryno natrio chlorido, plačiau žinomo kaip valgomoji druska. Neapsigaukite, natrio chlorido šampūnų nesuteikia sūrumo, todėl ragauti neverta. Tai populiariausias naudojamas konservantas. Šampūnės reguliuoja klampumą, mažina tankinių tūrį, taip pat sausina odą bei plaukus. 72% šampūnų sudėtyje yra citrinų rūgšties. Jis yra pats populiariausias pH reguliatorius, palaikantis pastovų odos pH apie 5,5. Nors citrinos rūgštis mums asocijuojasi su vaisiumi citrina, šampūnuose naudojama medžiaga sintetinama laboratorijoje. Auginti citrinas ir iš jų išgryninti cheminę medžiagą būtų tiesiog per brangu. Pagrindinė šampūnų sudedamoji dalis, rasta visuose tirtuose šampūnuose, yra deozinuotas vanduo. Toks vanduo yra neutralus universalus tirpiklis, tačiau jis neištirpina visko, todėl prieš naudojant šampūną jį reikia suplakti. Vanduo suteikia reikiamą skaidrumą, tirštumą, koncentraciją, spalvą. Tyrinėtų šampūnų sąraše radome ir kelis produktus, kuriuose pridėta nano dalelių.
titano dioksido ar koloidinio aukso. Šių junginių dalelių dydis yra 10-9 metro. Dėl tokio mažo skersmens jos prasiskverbia per žmogaus ląstelių membranas į ląstelių vidų ir ten pasilieka. Nanotechnologijų kosmetikos saugumu nuolat rūpinasi mokslininkai. Iki šiol nėra patikimų įrodymų, kad nanodalelės daro poveikį ląstelių veikimui, tačiau tyrimai vykdomi iki šiol. Visi gamintojai skelbia, jog jų produktas pats geriausias ar natūraliausias. Daugelį vartotojų patraukia neva natūrali produkto sudėtis, žadanti nepakartojamą efektą, nenaudojant jokių cheminių medžiagų. Šiandien žinome daug. Kad šampūną galėtume laikyti šampūnu, sudėtyje privalo būti ne mažiau 4 cheminių medžiagų – vandens, plaunamųjų medžiagų, konservantų ir pH reguliatorių. Internetinėse svetainėse išmanūs kosmetikos kūrėjai siūlo įsigyti visiškai nesertifikuotų natūralių gaminių, kurie savo sudėtyje turi tik alyvuogių ir ricinos aliejų, levandų eterinio aliejaus, glicerino ir levandų kvapo. Šis produktas patraukia savo trumpa sudėtimi bei augaliniais ingredientais, tačiau išbandytas tikrai neatitiko savo paskirties. Plaukai kvepėjo levandomis, bet buvo dar labiau riebaluoti. Galvas plauname norėdami pašalinti susikaupusius riebalus ir nešvarumus, todėl šio aliejų mišinio su levandų kvapu naudoti tikrai nereikėtų. Tačiau jis puikiai tiktų gaminant maistą. Šiuo šampūnu pagarintos pavasarinės salotos būtų maistingos, glicerinas, maisto priedas E422 suteiktų joms saldų skonį, o ricinos aliejus minkštintų užkietėjusius vidurius. Gamintojai teisūs. Įvairiausi augalinės kilmės ekstraktai ir prabangus aliejai yra puikia galvos, odos ir plaukų maitinimo priemonė. Išsimuilinę galvas mėgstamiausiais šampūnais, bent 10 minučių palaukime, kad visą tai, ką sudėjo šampūno kūrėjai, spėtų įsigerti į mūsų odą ir plaukus.